krepšinio sirgaliai, kviečiame jūs į Vilnių į Jeep Areną. Čia jau greitai, bet CFLKL čempionato rungtynės. Ai, dėlėliuką, kad tikrai atmosfera buvo tuo metu ypatinga šitoje komandoje. Taip, ir Čiapas į priekį. Ir užsivedė ryto krepšininkai, na, greit nenori. Sikiulinti. Į kairę veržiasi Dorpas ir... Nepataiko, bet Romančenko vėl pirmasis prie kamulio. Radzevičius. Pūčiant Šiauliai, taip ir galim sakyti, kad bando laužti. Svečiu ataka. Armandui derinys. Gerai kabino kamulį pavelkai. Ir kamulys labai gražiai užsisuko. Tas vadinamas kerlas. Būtent tą patį padarė dabar ir nemažai sukūrė situacijų. Oji, gypas atima kamulį iš Fosterio. Greit. O, ir toks fantastinis Gorimo blokas, bet dar gražesnis Pavelkos dėjimas. Petskas Masiuliui. Tikrai labai gražios šiauliečių pagalbos. Oi, oi, Arnas. Būtent puikų darbą atliko, bet... Pavelka įrodo, kad gali pataikyti. Matome, treneris Žibienas naudoja būtent tokią rotaciją, kad keičia buvo iškart gynėjus. Jonas Armandas. Ir pelnė du taškus. Ir čia paleina. Romančenko atsigina. Fosteris su Ekodu bendromis pastangomis traukia į priekį Radzevičius. Ir taškai pokrepia. O čia jau rytis. Fosteris. Labai lengvai prasiveršė prie krepčio. Jis metimais, tai, kaip treneris pasakytų, tikrai šiauliečiai gali gyventi. Oi, Dorpas. Olas. Fosteris. Pro šalį, bet Gorimas subrūdo, kas įkišinėja prieš varžovą. Puikiai valdo kamuolį į dešinę, Danusevičius. Aukštai kyla, atsispyręs dviem kojomis. Armandas. Masiuliui vėluoja Romančenka. Kesas reikalui, bet tik neįsiveržti į baudos aikštelę. Kabintos Normantų vienas kitą rankomis pastumdė, bet su šypsena veide. Ir Ekoda. Tai draugiškai prasoja, ne viską pamada. Dorpas aukštai kyla, atsispyręs dviem rankomis. Ir Vanderplaso stepautas. Bet šiek tiek nesulaukė pagalbos. Gražiai žiūrisi Dovido tą gynybą į kamulį, tai tikrai vienas geriausių gynėjų. Gynėjų per visą lygos istoriją yra Čekas Eitsonas. Kągi, sveikinimai rytui, didelė pagarba šiauliečiams, kurie tikrai metė rimtą iššūkį.